nauja problemytė. Nors čia jau jinai jau sena, akivaizdu, ta problema, bet man reikia užsiimti su ją, kaip sakant, nuo nulio naujai, kaip sakant, nauja problema problemų sąraše. Ta prasme, taigi, štai jau rūdis, kaip sakant, skylėjo. Bet tokie reikaliukai. Čia gera skylė, vis tokia tikrai, vat. Tai pasižiūrėkime iš vidaus. Šitam mano darbiniam arkliukui. Oi, atsargiai. Taip, čia pata. Taip, negražiai. Taip, ką mes čia turime tokio? Štai va, kad čia. Tai va tokia problemytė. Kaip matome, visur. Štai yra puzriukas. Taip, visur nupurvė. Štai ta juosta tokia. Va ir po ją visur va. Reikės visą išpjauti. Ir čia be abejo. Viską šlifuoti. O kaip aš padarysiu? Pažiūrėsim. Idėjų turiu keletą. Norėtųsi padaryti tokiu darbu, kuris būtų labai greitas. Nes su tokiom senutėm mašinytėm nesinorisi daug nei gaišti laiko, nei kažkokių resursų investuoti. Važiuoti į kažkokį servisą, ten jie tau šlifuos, galbūt iš kitų durų išpjaus gabalą. Ir susimokėsi taip labai rimtai, gražiai, riebiai. O čia tokia mašinytė, tai kaip ir teoriškai, kaip ir neturėtų taip reikėti daryti. Tai pagalvojau, kad bandysiu paprastuoju metodu. Kai darysiu, parodysiu viską. Dar gatavo tokie dalyškai. Čia yra Zefyra, Opel Zefyra 2005 metų Opel Zefyra A versija. Štai ir vat toms durelėms, o vienoms toms galinėms tokia plačiabnaja situacija. Taip, o pats mašinos korpusas, lengstis vadinamasis, nu čia dar lyg ir neprakiuręs, kaip sakant. Nu. Bet jau vaizdelis nekoks. Dar čia yra šiek tiek. Taip, tokie reikaliukai. Nekokie. Taip. Čia galinės durelės. O čia priekinės. Štai irgi jau yra pasiskutę. Matyt, buvo mašina trenkta kažkada. Pritrenkta. Daužta kažkada. Ir rėmai sumesti. Ir vat sueina kaip baisiai duris. Ar ne? Tiesiog kraupu žiūrėti. Ir plius per laiką, žinai, rėmas vaikšto nuo vibracijų. Ypač senas mašinos rėmas. Taip, čia. O čia va jau tarpas kaip ir panašesnis į realų. Aha. O čia pačiu visai susivylė čia. Aišku, čia pirkta mašina nenauja, žinai. Tai prieš tai buvo matyti už tai savaime suprantama. Jai dabar gaunasi jau 20 metų. Šiemet. Tai va, ką čia da pasakysi, žinai.
tokie reikaliukai. Daugiau ką čia dar pafilmuoti. Tai daugiau čia, kaip ir viskas. Dabar taip šitam gale. Aha, čia irgi matosi jau toks papurpėjimas. Pažiūrėkime iš vidaus. Va, čia gal dar skylės nėra. Tai kol nėra, galima ir tiesiog nejudinti, žinai. Sakyčiau, taip daryti reikia, kad mažiau turėti laiko gaišaties. Per daug netrupinsiu. Vienu žodžiu, lauksim kitų kartų. Va, o čia šitas yra nekaip atrodo. Čia kažkada buvau padažęs matyt. Ne kažką padeda, viską varo, lietų, sūrų vandenį. Ir tokie dalykai. Taip, čia yra kairioji pusė. Kairioji pusė, bet kairioji pusė dar yra problemytė. Ties vairuotojo durimis, va. O čia jau yra.